DK Expectation. Tai irgi yra ganėtinai naujas hybridas Baltijos šalim. Šitą hybridą atstovauja kompanija Linas Agro. Expectationas pasižymi greičiausiu augimu iš rudens, greičiausiu pavasariniu startu. Jeigu mes turime vėluojančią sėją, Expectationas bus labai neblogas pasirinkimas, nes jisai per trumpesnį laiko tarpą galės užsiauginti savo reikiamą masę. Jeigu pasėsim per anksti, mes turim tendenciją, kad augimo kugelis galės pabėgti, todėl ūkininkai turi būti labiau atsargesni anksčiau pasėję ir dažniau pasidaboti, kad laiku atlikti technologinius sprendimus. Pavasarį ankstyvesnis startas, ankstyvas žydėjimas, ankstyva branda, tai veislė bendrai paėmus ankstyvesnio segmento. Pažiūrėjus į derlingumus, labai turim aukštą ir didelį derliaus stabilumą, kas vėlgi tenkina tiek mus kaip selekcininkus ir turėtų tenkinti kaip ūkininkus. Iš tikrųjų, kuo išsiskiria Expectationas, tai antroji dekalbo veislė, kuri gavo efektyvų azoto ženkliuką, kai Expectation kitaip pasakė, kad geriau iš dirvožemio įsisavina azoto normas. Tai iš tikrųjų mes nerekomenduojam ūkininkam naudoti mažiau azotinių trąšų. DK Expectation, DK Excited, turėdamas sunkesnės augimo sąlygas, didesnę drėgmę ar sausrą, šitos veislės geriau azotą pasisavins iš dirvožemio. Tiek Excited, tiek DK Expectation iš tikrųjų geriau toleruoja verticiliozę negu visos kitos veislės. Neturim atsparumų, bet tolerancija jau šiek tiek mus gelbėja. Trumpai ir bendrai, Expectationas bus greičiausias pats iš visų, tačiau turės truputėlį gal rizikos su augimo kugelių tįsimu, jeigu mes per anksti pasėsim. Excitedas bus į viduriuką, Exposas bus tinkamiausias toksai ankstyviausiai sėjai. Pavasarį vėlgi labai panašiai susidėliojam, Expectationas ankstyviausiai startuoja, Excitedas į viduriuką, Exposas toksai vėlyvesnis. Tai bendrai paėmus šios trys veislės, šiai dienai turi viskas, kas yra geriausia, ką mes galime iš selekcinės pusės pasiekti. Kiekvienais turi metais vis didesnį derliaus priedą.